Sveiki, malonus mūsų kanalo Pozicijos televizijos žiūrovai. Šiandien studijoje aš Kęstutis Skrebys ir Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjungos kandidatė į Europos parlamento narius. Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjungos frakcijos Seime seniūnė, gerbiama Aušrinė Norkienė. Malonu Jūs matyti, ponia Aušrinė, mūsų studijoje. Malonu. Ir su ponia Aušrinė šiandien norėčiau aptarti demografinę situaciją mūsų šalyje, kurią iš tikrųjų, pripažinkim, nėra pati geriausia. Parama šeimoms ir taip pat pasikalbėsime, kaip galėtume sustiprinti tradicinę šeimą. Ir kągi, pradėkime nuo sausų skaičių. Prognozuojama, kad 30-aisiais metais Lietuvoje gyvens tik 2,4 milijono gyventojų. 45-ais mūsų turėtų likti tik tai 2 milijonai. Tai gerbiamos Aušrinės ir noriu paklausti, ką reiktų daryti, kad tie skaičiai pradėtų kist į kitą pusę. Tikrai skaičiai rodo labai blogą tendenciją, bet šita tendencija jinai ne tik Lietuvoje, jinai visoje Europoje. Žinoma, skirtingos valstybės, jeigu tik nori ir turi valios, tu gali priimti tokius valinius sprendimus, kurie, aš manau, tikrai gali įtakoti demografinę situaciją. Ir žinoma, tas pas mus dabar gimstamumo rodiklis, jisai toks, koks buvo antrojo pasaulinio karo metais, tai iš tikrųjų gal tai lengviau yra suvokti žmonėm, nes skaičiai tikrai yra labai negeri. Ką mes praėjusią kadenciją matėm, taigi tos skaičius mes matėme, kad mes vis mažėjame ir mes dar praėjusią savo kadencijoje, kai mes turėjome galimybę patys suburti valdančiąją daugumą ir priminėti sprendimus, mes pasitvirtinome ilgalaikę šeimų stiprinimo programą, kuri buvo numatyti ne tik tikslai, bet ir darbai 8 metam į priekį, tai joje mes nusimatėme tos tikslus ir įstatymais priminėjome reikalingus sprendimus. Tai vienas iš jų yra, mes padarėme paramos jaunom šeimom įsigijant pirmąjį būstą regionuose programą. Jinai tikrai sėkmingai startavo. Pirmaisiais metais tų pareiškėjų pradėjo turbūt tik nuo 800 šeimų galimybę buvo įsigyti. 19 metais taip, buvo 820. 20 šeimų, 20 metais jau 1200 ir 21 metais 1580 šeimų, bet kaip tik va čia šiomis dienomis Seimas svarstė šito įstatymo pataisas ir kokiosgi šviežiausios naujienos, ką nori prastumti valdantieji, nes kiek supratau, jų kėslai nėra patys geriausi. Taip, mes pastebėjome tendenciją, kad tas finansavimas šitai programai vis mažėja. Ir, sakykime, šiemet jie sumažino netgi tik 8 milijonus numatę, kai anksčiau buvo 25 milijonai. Nes, aš kaip ir minėjau, poreikis... 3 kartus sumažino. Taip, poreikis jaunų šeimų noras įsigyti lengvatinių būsto kredito pagalbą būstą regione, jisai tikrai matėme, kad auga ir tai suponuoja, kad tos šeimos, vadinasi, jos gyvens regione, regionas taps gyvybiškesnis, viskas, visos, kaip sakyti, paslaugos, švietimas, socialinės, jos viskas vėl sukasi kitur atų intensyvesnių ir netgi apklausos buvo, kiek, kodėl jūs įsigijot būstą čia ir kad liko ten ir gyventi ir darbus susirado, kas verslus pradėjo kurti ir tas gyvi tie regionai, jie dėka tų jaunų šeimų natūralu, kad jie atsiranda, bet kodėl dabartiniai valdantieji taip drastiškai naikina tą mūsų programą, mes bandėme aiškintis dėl finansavimo to sumažėjimo. Tai buvo pasakyta, kad atnešime pataisas, mes matome truputį kitaip šitos programos įgyvendinimą, kad ten neliktų eilių laukiančių jaunų šeimų, nes natūralu, kad lūkesčiai tada nebūna išpildyti tų jaunų šeimų, tai jie kaip tik atnešė dabar pataisas šito įstatymo
ir kuriuose numato, kad nebėra jau diferenciacijos, sakykime, mes buvom numatę, jeigu tu augini du vaikus, tu gauni tam tikrą procentą subsidijos jau didesnį. Jeigu pas tave gimsta jau trečias vaikas, tu gali pretenduoti į dar papildomą subsidiją, kad tau kompensuotų šito būsto įsigijimą ir taip toliau. Tai tą jie dabar siūlo panaikinti, motivuodami to, kad nebus jokių išlygų niekam ir ar tu turi vaikų, ar tu neturi, tu turėsi vienodą teisę įsigijant tą būstą ir taip motyvuoja, kad lyg ir nebus tų eilių tada. Bet tai tuo pačiu ir neskatinamas gimstamumas, neskatinamas, nu, sakykime, antro ar trečio vaiko turėjimas. Nes, na, būtent. Daugiau negu keista, nes praėjusią savaitę toks vienas iš konservatorių veikėjų, Kęstutis Masiulis, jis, aš taip drįščiau pasakyti, paskelbė tokį programinį straipsnį Delfio portale, kuriame jisai pareiškė, kad, na, ta prasme, neįmanoma, nėra sprendimų, kurie galėtų paskatinti gimdyti vaikus. Ir tuo pačiu patys priminėjo tokius sprendimus, kurie priešingai, na, naikina visas lengvatas. Taip, nes aš manau, kad taip, kaip jūs minit, konservatorių turbūt jų pozicija šito klausimo yra visiškai kita. Plius dar gimnazijų uždarinėjimas, tai, nu, ta prasme, ant regionų dedamas didelis kryžius. Labai didelis, taip, ir lieka Lietuva Vilnius ir tiek, bet ką dar norėjau pastebėti iš tikrųjų, kad vis tik tų priemonių, kaip skatinti tą gimstamumą, jų yra, tik reikia, kaip aš ir minėjau, turėti valios vykdyti savo tą užsibrėžtą norą, kad tas gimstamumas didėtų, kad šeimos norėtų turėti vaikų, kad finansiškai tai nebūtų jiem kažkokia skriauda ir tada jie, sakykime, mes irgi buvome taip padarę, kad 24 mėnesius tu gauni išmokas ir tu gali būti su vaiku namuose ir tą darbo atlygį tu gauni. Taip pat buvome ir kitų priemonių vedę jau apie vaiko pinigus, aš jau nekalbėsiu iš tikrųjų, bet tai irgi buvo paskata iš tikrųjų sunkiau besiverčiantiem tėvam tos pastovės, tas pajamas už kiekvieną vaiką gauti, nors tada irgi labai daug gavome kritikos dėl vaiko pinigų. Tai tų priemonių yra, sakykime, ką mes ir dabar galvojame ir savo programoje turime bent jau planuose, kad jeigu šeima susilaukia trečio vaiko, mes per mokestinius dalykus mes jai galime pagelbėti. Tai paprasčiausia, sakykime, mes nustatome gyventojų pajamų mokestį tokiai šeimai tik 5%. Jeigu jiems gimsta ketvirtas vaikas, mes juos iš vis atleidžiame nuo gyventojų pajamų mokesčio. Ir sakykime, tėvams tai yra tikrai labai ženkli suma per metus, jeigu jie abu gali nemokėti gyventojų pajamų mokesčio, bet jie tada gali auginti ne tik kad vieną, du vaikus, bet ir daugiau, nes iš tikrųjų dabar pagal šitą demografinę situaciją Lietuvoje kiekviena šeima privalėtumėm auginti bent jau po tris vaikus, jeigu ją kažkiek stabdant, kad jinai nebekristų, o stabilizuotųsi. Tai tų sprendimų tikrai gali būti, bet žinoma, tai turi būti prioritetas. Turi būti prioritetos šeimos, vaikų gimstamumas, natūraliai tada jisai ir didėtų. Bet grįžtant prie tos programos, tai kiek aš žinau ir kiek domėjausi, tai tais dar praeitos kadencijos metais iš tikrųjų pakankamai daug šeimų kėlėsi į regionus, į tas savivaldybės, kur galėjo gauti paramą būstų įsigyti ir rezultatai jau buvo pradėję matytis. Tai dabar ta programa jinai paskutinėmis dienomis Seime svarstoma, kad ją, kaip jūs sakėt, na, revizuot dar kažką, bet, na, jeigu iš tikrųjų, kaip sako valdantieji, reiktų kažką taisyti, tai gal galima taisyti, o ne visiškai naikinti tą programą. Aš irgi manyčiau, jeigu yra sukurta sistema ir jinai tikrai, matome ir skaičiai rodo jaunų šeimų, kurie norėjo įsigyti tą būstą, kad jinai yra veikianti, galbūt tik reikia didinti patį finansavimą. Jeigu yra noras ten kažką taisyti, tai taisykime, bet negriaukime egzistuojančios veikiančios sistemos. Tai iš tikrųjų liūdna, bet mes posėdžių salėje vieni kitų tikrai neišgirdome. Stengiamės diskutuoti apie tai, bet nebuvome išgirsti.
Ir kitas dalykas, kurį aš irgi norėčiau su jumis aptarti, tai kokie būtų Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjungos ir jūsų, kaip einančios jau Europos parlamento rinkimus kandidatės, pasiūlymai, kaip būtų galima stiprinti tradicinę šeimą, nes iš vienos pusės tie pasiūlymai aktualūs, aišku, ir Lietuvos mastu, bet jau kaip kandidatės į Europos parlamentą klausiu, nes didelės problemos yra su tradicinė šeimos vertybėmis ir Europos Sąjungoje, tai būtų labai įdomu išgirsti, kokia yra jūsų nuomonė, ką jūs atsinešat, kokius siūlymus, kokią programą ir panašiai. Tai svarbiausias dalykas, aš įsitikinus esu, kad stiprios valstybės pagrindas tai yra tvirta ir klestinti šeima. Kaip mes suvokiame, kas yra šeima, tai aš manau, kad kiekviena taip pat Europos Sąjungos valstybė, jai turėtų būti palikta teisė pačiai spręsti, kas yra šeima, sakykime, kaip pas mus konstitucijoje, mes tai suprantame ir tai yra parašyta, tai yra vyro ir moters santuokoje ir gimę vaikai. Kitos valstybės, jeigu jos turi tą kitą samprotą, tai yra jų reikalas, bet aš manau, kad vis tiek kiekviena valstybė jinai turi teisę apsispręsti, ką mes laikome šeima, kokios tos šeimos pareigos, teisės ir taip toliau. Tai europinių, jeigu jau kalbame apimtime europinę, tai aš manau, kad tikrai yra galima taip pat bendra kažkokia mokestinė sistema, kuri lengvintų šeimų gyvenimą, kad, kaip aš ir minėjau, kad su kiekvienu gimstančiu vaiku tai būtų jiem paskata, o ne kažkokia lyg ir finansinė bausmė, kai skaičiuojasi šeima, kiek jiem tai kainuotų, ar jie sugebės išmokslinti tą vaiką ir taip toliau, tai aš manau, kad tai yra įmanoma padaryti, bet žinoma, tai turi būti prioritetas, kad šeimos jos būtų tvirtos ir jos finansiškai jaustųsi saugios ir norėtų auginti vaikus. Iš kitos pusės mes turim va tokią keistą situaciją, na, čia jau apie Europos parlamento reikalus norėčiau su jumis apsitarti ir pašnekėti, kad, sakykime, yra paruošta nauja Europos sutarties redakcija. Ir ten jau yra tokių keistų, nu, mano galva, keistų pakeitimų, aš nežinau, jūs pritarsit, nepritarsit, tikiuosi, kad pritarsit, nes, sakykime, dabar kaip kokia nuostata yra įrašyta į dabartinį Europos Sąjungos sutartį, kad jau Europos Sąjungoje yra vyrų ir moterų lygybė. Nu, taškas. Atrodo, nieks neturėtų ginčytis ir ką čia dar keisti. Bet naujoje redakcijoje atsiranda tokia sąvoka, kad lyčių lygybė. Ir tada man norom, nenorom kyla klausimas, tai vienas, keli klausimai netgi. Vienas, tai kokių lyčių, kelių lyčių ir apie ką iš viso eina kalba. Tai aš nebejoju, kad jūs busit išrinkta, tai vat, pritarsit jūs tokiem siūlymam, ar nepritarsit, ar vis dėlto stabdysit tokius keistus siūlymus ir rašyti į Europos Sąjungos sutartį. Nes nu, įrašyti į Europos Sąjungos sutartį jau neišvengiamai bus nuleidžiama ir į šalis narės. Tai aš galbūt grįžčiau nuo pat pradžios. Taip, grįžtam. Mes Lietuvos Respublikos piliečiai referendumu nusprendėme, kad mes norime stoti į Europos Sąjungą ir kokiom sąlygom mes tą darysime. Ir tai buvo aiškus dokumentas, dėl kurio mes balsavome. Tai natūralu, jeigu jau norima kažkas keisti, tai aš manau, tada tauta referendumų turėtų pasakyti, ar tai jiem yra tinkamas keitimas. Ir ką aš ir minėjau, arba tada kiekviena šalis mes vis tik paliekame šaliai valstybei spręsti pagal jų, sakykime, konstituciją, kas pas juos yra šeima, kokios pareigos ir teisės. Aš labiau kalbėčiau apie lygiaverčius Europos Sąjungos piliečius, kad moterys ir vyrai lygios teisės, aš manau, tai yra normalus, išdiskutuotas jau etapas, bet aš dabar jau kalbėčiau apie lygiaverčius piliečius. Mes Lietuvos piliečiai taip pat turime teisę į kokybišką ar maistą, ar tas pačias sveikatos paslaugas, ar vaistus, tokius kaip ir likusioje Europoje. Tai jau aš nekalbu ir nesiplėsiu turbūt į žemės ūkio sektorių apie išmokas,
kuriomis turi išgyventi, sakykime, mūsų žemdirbiai, gaudami jas visiškai daug mažesnės negu kita Europos dalis ir jie tada gali sakyti, kad pas mus tai atlyginimai didesni. Tai iš kur mūsų žemdirbiui mokėti didesnį atlyginimą, jeigu technika kainuoja tiek pat, sakykime, kiek Prancūzijoje ar Vokietijoje. Viskas kaip ir tenai, dėja, bet mūsų išmokos tai tiesioginės yra kelis kartus mažesnės. Tai natūralu, kad ir tų atlyginimų mes tada negalime mokėti didesnių. Tai aš labiau diskutuočiau ne apie lyčių. Aš esu vis tik čia irgi diskusija, kurią mes turime ir dėl tos pačios Stambulo konvencijos, dėl tų lyčių ir mūsų ten požiūrė įsiskiria su oponentais. Lytis yra dvi, moteris ir vyras. Taip yra mūsų gamtoje surėdyta, o jeigu kažkas dar diskutuoja apie numanomas tas lytis, tai yra jų kaip diskusijos objektas. Taip, be jokios abejonės. Tai, sakykime, vėlgi, grįžtant prie Lietuvos demografijos, grįžtant prie tradicinės šeimos stiprinimo, kokie būtų esminiai darbai artimiausių metų, kuriuos reiktų atlikti dar, sakykime, šitam Seimui, tikėkime, kad kitas bus kitos sudėties ir lygiai taip pat, ką būtų galima dar padaryti ir europiniu mastu. Tai manau, kad svarbiausias darbas nesugriauti veikiančių, sakykime, įstatymų, kurie padeda jaunom šeimom dar gyventi, išgyventi. Ir aš džiaugiuosi, kad vis tik vaiko pinigai jie išliko, mes jos šiek tiek didinome, nes buvo taip pat kalbų, kad reikia naikinti ir tai neteisingi sprendimai. Tai aišku, jie ačiū Dievui yra išlykę, ką mes buvom pradėję ir manau irgi reikėtų toliau tęsti, bet iš tikrųjų nepavyko šitoje kadencijoje, mes siūlėme tikrai ne vieną kartą, mes buvome pradėję įvedinėti nemokamą maitinimą prieš mokyklinukam, pirmokam ir antrokam. Deja, mūsų kadencija baigėsi. Ir planas buvo eiti ir toliau, kaip aš taip, suprantu, ir planas buvo, nebūtų tokių taip, rinkimų 20 metais. Tikrai taip. Tai bandėme įrodinėti dabartiniam valdantiesiam, kad kokiais motyvais mes vedini, kad nebūtų atskirties ir pradinukai visi turėtų išsiugdytų ir teisingesnius to pačio sveiko maisto ten įgūdžius ir nebūtų atskirties, taip jų jie tiesiog visi galėtų. Ir tai nėra didelės iš tikrųjų sumos kaip valstybei nemokamai maitinti pradinukus. Deja, nei trečiokam, nei ketvirtokam nepavyko jau dabar to maitinimo padaryti ir prioritetai, kaip aš ir minėjau, valdančių yra šiek tiek kitokie. Tai va. Ir aš, kitko mūsų kaimynai tai tą padarė. Aš džiaugiuosi už juos. Tai va. O kitos priemonės, tai turbūt tai vienas noras, turbūt, kad nesugriautų galutinai egzistuojančių dabar, aš įsitikinus tikrai gerai prasidėjusių programų, tiesiog pagaliau mums turbūt Lietuvoje vis tik reikėtų susitarti, jeigu mes pasitvirtinom ir tą pačią ilgalaikę ten šeimų stiprinimo programą, tai yra vis tiek ne šiaip savo dokumentas, nu jį reikėtų įgyvendinti, galbūt šiek tiek tas priemonės, galbūt koreliuojant, aš sutinku, kad kiekviena politinė jėga truputį kitokius turi galbūt matymus, bet sutarti dėl tokių esminių pagrindinių dalykų ir nesistengti, kaip sakyti, jeigu jau ten ne mano sugalvota, tai aš geriau kažkaip ten visiškai bandau sužlugdyti tą programą ir bandau savo pasidaryti. Tai aš manau, tie, kas veikia tos įstatymai ar programos, jos turėtų eiti į priekį ir, žinoma, nauji siūlymais tik tais, kad gerėtų ta situacija, bet dabar mes matom kad ne. Tokį keistą vaizdą. Iš kitos pusės, na, rinkimai atnosės, aš jau apie Seimo rinkimus kalbu. Rinkimai atnosės ir tokiom, sakykime, labai svarbiom, jautriom, socialiai jautriom programom šita vyriausybė siūlo tokius keistus sprendimus, kaip mažinti, nukarpyti ten, sumažinti lėšų skaičių, sugriešninti gavimos paramos sąlygas ir panašiai ir panašiai. Tai, na, iš kitos pusės atrodo, koks tikslas. Tai juk tikėkime, kad neužilgo bus kita vyriausybė, tai tokie valdančių sprendimai, na, sunku man juos pakomentuoti. Gal jūs daugiau žinote, tenai būdama arčiau visų šitų dalykų? Neturėčiau turbūt aiškaus atsakymo, kodėl. Nes
pasiskelbė labai skambiai, ateinam su ta kita, tokia ir politinė kultūra, dėje mes jos nejaučiame, iš tikrųjų Seime niekas nenori diskutuoti, niekas nenori netgi, sakyčiau, išklausyti, susirenkame į posėdžių salę tik tam, kad paspausti mygtukus, kaip parodo, tai tikrai pasigendame tos normalios parlamentinės diskusijos įvairiais klausimais iš tikrųjų. Ir kas man labai liūna, kad lyg mes kažkokie ten priešai, bet aš nemanau, kad mes priešai, mes galbūt oponentai, mes turime skirtingas nuomonės, bet dėl tų tokių tikrai, kaip aš sakau, dalykų, dėl kurių privalėtumėm susitarti, aš manau, mes turime rasti savytų tų norų ir gerų ketinimų tą padaryti. Deja, ši kadencija visiškai jinai parodė, kad tos naujos skelbtos, atneštos politinės kultūros nėra ir aš manau, kad jau jinai ir nepasikeis. Na, bet iš kitos pusės vėlgi galima tai pasižiūrėti ir iš kitos pusės, gal aš šiek tiek ciniškai pasižiūrėsiu, bet niekam nepaslaptis, kad užvaldančią daugumą praktiškai balsavo, na, didžiųjų miestų gyventojai. Vilniaus pagrinde, na ir dar keli didieji miestai. Regionai, na, provincija, gerąją to žodžio prasme, jie už juos nebalsavo. Ir gal yra ir toks labai paprastas dalykas, na, mato tik savo rinkėjus, tik žmonės, kurie balsavo už tas politinės jėgas. Tų žmonių, kurie balsavo, sakykime, ar už Lietuvos valstiečių ir Žaliųjų sąjungą, už kitas opozicinės jėgas, na, jie yra tiesiog, na, atsiprašau už tą žodį, dusinami. Jų gyvenimas sunkinamas, o tuo tarpu Vilniaus burbulas, kaip jie patys jį vadina, jam suteikiamas visokios privilegijos. Gal čia yra paslaptis iš kitos pusės? Iš dalies aš sutinku su jumis. Taip yra paprasčiau turbūt, kai Vilniuje didelė koncentracija gyventojų, tau su jais galbūt ir paprasčiau ir tose, kaip sakot, burbuluose bendrauti. Mūsų frakcija, Lietuvos valstiečių žaliųjų sąjungos frakcija Seime, mes praktiškai visi Seimo nariai esame iš regionų žmonės. Ir mes tikrai matome, kuo gyvena regionas, kokios ten problemos. Ir mes iš tikrųjų aiškiai matome, kaip mes jas spręstumėm. Deja, dabartiniai valdžiai tas tikrai nerūpi. Ir mes visiems regiono žmonėm tiesiog raginame, jūs privalote ateiti į rinkimus, jūs privalote atiduoti savo balsą, nežiūrint, kurią jūs politinę jėgą pasirinksit, nes kitu atveju už jūs nuspręs būtent Vilniaus gyventojai ar dar kelių didesnių miestų gyventojai, kurių galbūt ir tos problemos yra tikrai kitos. Nors viskas, kaip aš sakau, gyvenime irgi apsisuka lazda, turi du galus. Kai nebeturėsim, kas mums moka pensijas, nes tiesiog nebus, kas jas uždirba, tai ar tu gyvensi didelė mieste, ar tu regione, tai tau vienodai nebus, kas tau moka tų pensijų. Galbūt tada regiono žmonės bent bulvę ar užsiaugins tenais ir išgyvens. Tai aš šiek tiek čia, aišku, hiperbolizuoju, bet tos problemos, manau, sprendimas yra vienas, kad regiono žmonės jie privalo ateiti balsuoti didindami balsą už kažkurią politinę jėgą, kurią mato, kad jį geriausiai atstovautų. Na, čia turbūt verta prisiminti ir tą garsią premjerės Šimonytės frazę, kuri kandidovo į Respublikos prezidentus, kuri pasakė labai aiškiai, aš kalėdodama nevažinėsiu. Nu, tai čia turbūt irgi toks, na, vienu metu ir pozicija, ir tuo pačiu požiūris į savo rinkėjus, į visos Lietuvos žmonės. Taip, yra dar viena garsi premjerės frazė, jeigu nepatinka ši valdžia, po 4 metų ją ir išsirinkite. Tai perinkite. Perinkite, jo. Taip. Tai šie metai būtent tie, kai mes privalome ateiti balsuoti ir nesakyti, kad mums kažkas išrinko tą valdžią, nes jeigu mes neteisim balsuoti, taip, mums ir išrinks tą valdžią. Taip, jūs čia labai teisingai akcentuojat, nes aš irgi, jeigu leisit kreipdamasis į mūsų žiūrovus ir rinkėjus, tiesiog, na, noriu priminti vieną paprastą dalyką, kad tiek 2016 metų Seimo rinkimuose, tiek 2020 metų Seimo rinkimuose konservatoriai praktiškai gavo tą patį balsų skaičių. Tikrai taip. O rezultatai visiškai skirtingi. Tai, o kodėl tie rezultatai skirtingi, ponia Aušrinė? Dėl to, kad
Atėjo daug mažiau žmonių. Taip. Tai čia va esminis dalykas yra iš tiesų. Taip, nes atėjo mažiau žmonių. Ir šiemet iš tikrųjų svarbus visi rinkimai. Taip, mūsų tokie metai, kai mes turime tikrai ne, tris rinkimus, bet balsuoti mes privalėsime eiti penkis kartus tikrai. Ir kiekvieni rinkimai, jie savaip tikrai yra labai svarbus, nes ir sinergija tarp skirtingų valdžių ar Europos parlamente dirbančių parlamentarų ir vietinės, sakykime, valdžios irgi labai svarbu. Mes turime labai gerų pavyzdžių, kai praėjusioje kadencijoje tą sinergiją mes tikrai jautėme ir su mūsų gerbiamu Broniumi Ropiu, Europos parlamento nariu. Mes tikrai daug įgyvendinome gerų darbų Lietuvos žmonėm. Aš jau, nu, kalbant ir apie Ignalinos atominės elektrinės papildomas, taip, ir dėl tų pačių išmokų žemdirbiams, ko pasigendu šią kadenciją, iš tikrųjų Europos parlamento nariai dirba kažkur tai ten savo, valdžia savo ir matome tą nesusikalbėjimą dėl tų pačių žemdirbių, dėl tų pačių pelkių ir taip toliau. Briuselis sako, tai čia jūsų sprendimai, jie sako ten Briuselio ir tas tuk nusimėtimas nuo atsakomybės, tai jisai gero valstybei tikrai neatneša. Tai tarp kitko, čia šiomis dienomis mūsų eurokomisaras ponas Sinkevičius paskelbė tokius duomenis, kad dabartiniai Europos parlamento nariai nuo Lietuvos yra tarp mažiausiai aktyvių, tarp mažiausiai įvairių iniciatyvų pareiškusių Europos parlamento narių. Tai kągi, kadangi jūs kandidatuojate Europos parlamentą, esat sąraše aukštoje vietoje, tai aš linkėčiau, kad sėkmės atveju jūs iš tikrųjų būtumėt prie tų aktyvesnių. Ir tuo pačiu, na, ką palinkėtumėt dar pabaigai Lietuvos žmonėms, Lietuvos rinkėjams, artėjant tiek prezidento rinkimam, tiek ir Europos parlamento, na, Seimo rinkimai šiek tiek toliau, bet vis dėlto. Linkiu, būkim atsakingi kiekvienas už savo ateitį, už mūsų vaikų ateitį ir ateidami balsuoti į visus šiais metais vykstančių rinkimus, mes galėsime pasakyti, kad aš padariau viską, aš savo balsą atidaviau, kad situacija Lietuvoje, Europos Sąjungoje, jinai priklausys ir nuo manęs, nes aš savo balsą atidaviau ateidamas į visus rinkimus. Tai labai kviečiu būti aktyviem, balsuoti, pakviesti kaimyną, draugą, gimines ir tikrai pilietiškai demokratiniu būdu išsirinkti valdžia. Kągi, dėkuoju Jums, gerbiama Aušrinė, už pokalbį, už įdomų pokalbį. Dėkuoju mūsų gerbiamiems žiūrovams už dėmesį. Paspauskit patiktuką, pasidalinkit mūsų laidą ir kągi, iki kitų susitikimų su die. Dar kartą ačiū, gerbiama Aušrinė. Dėkuoju. Politinė reklama apmokėta iš Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjungos politinės kampanijos sąskaitos.